Gerą vakarą BTV televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL pirmenybių mačas šį vakarą Pasvalio arenai. Gintis aikštė dabar baigta, reikia gintis asmeniškai. Antai Neimonai, Strevonai, Jūzai. Trys iš eilės, tritaškiai. Žobų gynybą ties perimetru. Seibutis, nuo Seibutis, taškai su... Du taškai su pražanga, tiesiog sužvirėjo. Pastarasis gynyboje su Galdiku. O, Vėlionis. Ir Galdikas, kai... Sima žaidime, nes jis visada sutraukia prie savęs žaidėjų. Čia Slava Bobrovas. Taip koncentruotis į taškų rinkimą. Bobrovo negalima, negalima palikti laisvą. Ir Galdikas tą žino. Su juo ausėjai su Želioniu. Ojei, Balašovas. Balašovas čia turėjo. Varei, Lekūnas. Ketvirtasis Tomo taškas. Jo, išlanko. Avantiūriškai dar kartą. O čia jau Slava. Savo stiliumi. Prieš Manigą kamuolys neteina Edgarui į rankas. Tačiau Johnsonas. Balašovas iš toli. O taip va. Ir kita Balašovas. Ir ką Balašovas tą šiame sezone daro, atakuodamas 34% taiklumo, o Renaldas Seibutis toliau į ne. Laimonas Kisielis vėl aikštėje. Galdiko metimą blokuoja Balašovas. Galdikas Šovas prieš jų cikalauš. Bobrovas, atsiprašau. Lažybininkų. Oi, puikus Bobrausko perdavimas. Puikus, 5-4 žaidžia šeimininkai, Jūzas persistengia, akivaizdžiai, bet nebuvo kam pasidalinti kamuolius. Aime polime iki galo, prieš Jūzą labai lengvai, plus vienas, vienas žvaigždžių naudai. Balašovo. Jūzas. Iš penkių galių. Šiokia tokia mini pergalė Neptūnai. Pailsėt gali nespaudžiantis krepšininkai Bobrovas. Pasvalio pieno žvaigždės 87-83 įveikė Klaipėdos Neptūną ir įsirašė į savo sąskaitą 8 pergalę bei saugoja 6 poziciją turnyro lentelėje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.